Gal aš iš karto trumpą įžangą pasakysiu, o paskui atsakysiu klausimus, gerai? Na, tikrai nerimą didelį sukėlė man vakar paaiškėjusi tokia naujiena, bloga naujiena, kad štai vienoje iš mūsų gimnazijų, mokyklų yra visiškai nederamas mokytojų bendravimo stilius. Na, tai aš manau, kad tai išnyro į paviršių kaip detalė, tačiau matyti už to yra ir gilesnės priežastys, jas reikia pasigilinti. Bet kuriuo atveju iš karto noriu pareikšti, kad tikrai tai yra nedaramas būdas ir tokie metodai netinka mokykloje. Tai mes pasirūpinome, kad jau šiandien yra išspręsta ta problema dėl vaikų. Šitai klasė yra skirta kita mokytoja. Aišku, tai yra tiesiogiai ministerija nepavaldi įstaiga, bet ministerija privalo reaguoti. Ir pirmiausiai kartu su savivaldybės padaliniu, su visa savivaldybė, nes jie yra steigėjai, jie privalo spręsti rimtai šitą klausimą. Na, gilinamės ir toliau, yra sudaryta darbo grupė savivaldybės, į kurią įtrauktas ministerijos atstovas šiandien. Jie jau buvo nuvykę į mokyklą, turi įsigilinti visas aplinkybės, pasižiūrėti giliau. Na ir galvoti apie tai, kaip vadybos priemonėmis turėjo tai būti užtikrinta, šiaip neturėjo toks atvejis iškilti kaip netikėtumas. Manau, tai bus irgi reaguojama, pasižiūrima ir padarytos tam tikros išvados. Bet šiaip tai kryptis turėtų būti bendruomenės atvirumas, neturi tėvai bijoti tai viešai aptarti ir tam tikri būdai turėtų būti, jeigu jie ir dabar įsitempia. Aš perskaičiau šį rytą gautą jų kreipimąsi. Manau, jie yra teisūs, turėtų būti atvirai apie tai kalbama, pasižiūrima, pagalvojama, na, kaip visgi jaučiasi vaikai. O šiaip noriu pasakyti, kad kokybė mokykloje prasideda nuo mikroklimato. Jeigu yra teigiama atmosfera, pozityvi atmosfera, yra mokykloje geri santykiai, tokio atveju tai jau yra pagrindas mokymuisi, žinioms ir visą ką mokykla daro ugdydama asmenybės vaikus. Na, aš tai šitas stilius tikrai nederamas, aš manau, kad tikrai iš to padarysime visi geras išvadas. Na ir pagalvosim, kaip tai įtvirtinti švietimo priežiūroje, kalbant apie visą švietimo sistemą. Ministrė minėjote, kad čia gali būti gilesnės priežastys, ką jūs turite galvoti? Na, aš manau, kad man teko, na, tikrai negaliu dar įsigilinti, reikės palaukti štai tų žinių, kurių tikrai sulauksiu artimiausiu metu, apie mokytojos kelią, apie jos profesinį kelią. Na, man dabar, tarkim, socialiniuose tinkluose ir žmonės aktyvus, tai irgi labai gerai, yra parašę buvę mokiniai, kurie pasakoja apie tą mokytoją, kaip apie labai puikią pedagogę, kuri, na, tikrai tokiais metodais nedirbo ir tikrai daug nuveikė, atverdama labai kelią mokiniams toliau studijuoti, mokytis, tobulėti visą gyvenimą. Na, bet kažkoks tai jau yra, iš tėvų dabar šito pareiškimo suprantu, jau nėra paskutinių dienų įvykis. Vadinasi, reikėjo kolektyve mokykloje matyti, gal pokyčius, gal tai yra asmeninis žmogaus problemos. Mes nežinome, gal ir tai mokytojai reikia pagalbos, jį dabar turi ligonlapį. Mes negalime ją nustumti visiškai kaip žmogų, kuris tikrai daug metų gerai dirbo. Turime įsigilinti, pasižiūrėti ir kalbėti apie tai, kad mokykla turi stebėti savo kolegas, matyti, jautriai tai reaguoti ir laiku tą daryti. Tai vat, tai yra sudėtingi dalykai. Na, tai, kas atsitiko, tai man atrodo būtent todėl, kad to dėmesingumo šiek tiek pritrūko. Bet ar sakot, kad kita mokytoja paskirsta, ar nėra baimės, kad jie ir su kitais mokiniais galbūt taip elgiasi? Taip, tai va, būtent savivaldybės padalinys ir mūsų atstovas turėtų pasižiūrėti tai. Aš manau, kad tėvai ir nori drąsiai, nesuvaržytai pasikalbėti, papasakoti apie tai. Mes turėtume matyti visą vaizdą ir galvoti tada, kas toje mokykloje yra gerai, kas blogai, ką ten reikėtų spręsti. Bet iš vieno mokytojų turėtų nebemokyti tik tai tos konkrečios klasės, kitos klasės jie paliktų. Turit minti, kad ta mokytoja dabar serga ir nelaikinai, bet visam laikui jau bus kita mokytoja. Ir kitom klasėm? Na, dėl kitų klasių irgi pasižiūrėsim, reikia ir su pačia mokytoja. Matot, mes visgi esame teisiniai valstybėje, mes negalime nepaisyti visgi įstatymų teisės, žmogus yra darbuotojas, su juo sudaryta yra darbo sutartis. Aš dabar užbėgdamas už akių irgi, na, prieštaraučiau tam, kad mes gyvenam teisinė valstybė. Turime teisiniam priemonėm pasirūpinti vaikų interesais. Ir tą padarysim. Bet
Mes dabar kalbam konkrečiai apie vieną mokytoją, bet už pačią mokyklą yra atsakingas direktorius. Taip. Vadovas. Tai kokia atsakomybė šiuo atveju direktorius? Tiesioginė atsakomybė. Tiesioginė atsakomybė, aš su direktorė kalbėjau, na, jį man paaiškino, ką man pirmiausiai norėjosi pasižiūrėti, kaip jį pasirūpino šitais vaikais, na, galbūt jūs teisingai sakot, ir kitais, kurie galbūt yra štai tokioje padėtyje, bet aš manau, nesitiktinai, švietimo padalinys ir mūsų atstovas gilinsis į šitą situaciją ir man pateiks aišku vaizdą ir mes tada rimtai galvosim kartu su savivaldybe, kaip spręsti tą klausimą dėl mokyklos vadybos. Ar bus dar klausimų? O pas faktas, kad mokykla, kaip ir ne, iki vakar, kaip ir nežinojo šitos situacijos ir direktorė, kaip supratu, ir teigia, kad tai nežinojo, kaip jūs įvertinate? Ar... Na kaip, aš pats mokyklos vadovas daug metų buvau, žinau tą situaciją, tiesiog nenoriu patikėti, kad nežinojo. Manau, kad kai kuriais atvejais tai būna, kad mokytojas va, iš tikrųjų dėl įvairių priežasčių praranda savo na, gebėjimą, na, iš tikrųjų spinduliuoti, na, tikrus jausmus susivaldyti. Jis iš tikrųjų turi ateiti, nesvarbu, kas įvyko jam vakar, jis turi ateiti į klasę, matydamas kiekvieną vaiką ir įveikdamas tos stresus ir tai toliau. Vadyba turi būti tokia, kad mes jau pradedam matyti ir tos signalus pajutę, turime na, reaguoti tai. Nebūtinai kartais mokytojai atleisti, galima tiesiog jam padėti, sutvarkyti pagalbą šiuo atveju, ne tik mokiniams, bet ir mokytojai reikalinga. Tai aš manau, kad viso to disponuodamas, nu, tikrai gal ir nėra lengvos sąlygos, mes dabar kaip tik gilinomės į tai, kaip tą švietimo pagalbą mokyklose plėtoti, kaip investuoti į tai. Gal mokyklos vadovas irgi neturėjo labai pakankamai išteklių, bet reaguoti reikėjo, negalėjo šitai būti palikta. Ačiū. Gerai, ačiū.